Na ką, sveiki visi Ace Hunter žiūrovai. Pirmoji mūsų transliacija. Šiuo metu esame radio stotyje Pulsas, kur įrašinėjom aš. Ir turime svečią Arūną Balčiūną. Labas vakaras visiems. Malonu prisidėti prie tokio naujo projekto. Ok, ką tada žiūrim? Žygimantas Šauklys. Lyderiš po pirmo rato minus 6 ir ką turim? Svečia. Antrasis svečias iš Latvijos, Artūras Rulis. Nainhilo klubas iš toli atvažiavęs, irgi minus 6. Taip, tada... Nu ką, Renatas Simutis irgi beveik mūsų jau parko, nežinau, kiek kartų yra žaidęs iš Klaipėdos, bet jau žino viską irgi atmintinai. Svečiai iš... Iš Jonavos, nu ir ką turim, Lauryną Rimavičių, minus 5 po pirmo rato, Lietuvos čempionas praeitų metų, žiūrėsim, ką pradedam antro krepšio, krepšys neilgas, 78 metrai. Žygimantas startuoja su atviru. Gal biški trūko, įsivaizduočiau, gal biški trūko. Trūko šiek tiek, krepšio nesimato, bet... Bus dar kur pasistengti. Artūras kiek per aukštą paleido? Biški irgi trūko. Kokį 10-12 metrų ten turėtų būti. Nu ką, mūsų... Irgi toks panašus, kažkaip visi į vieną tašką. Nu ką, žiūrim, ką Laurynas parodys. Aukštas rizikingas, bet opa. Į tikslą. 4 metriukai iki krepšio. Renatas irgi, man atrodo, bus labai neblogas, bet turėtų būti irgi neblogai. 6 kokie metrai. Nu ką, žiūrim, ką Miroslavas. Dėja, į metalą, nu ką, dar tą dieną, sakyčiau, gal vėjas irgi toks labai stiprus buvo, tai pat užbaigimai turėjo įtakos, taip irgi pataiko į viršutinę dalį. Kiek mane pasiekė žinios, tai stipriausia Latvija dėja nebesulaukiama, ne? Jo, jisai, opa. Būgis, ne, pas Latvijai. Laurynas Ramiai, Berdis. Geras startas. Renatas irgi Berdis. Žygimantas taip pat Berdis. Jo, super. Tai ką turim po pirmo krepšio lyderį Žygimantą. Trečias krepšys, 160 metrų. Kovynis iš ties krepšys, vienas tokių rimtesnių Panevėžio. Jo, trasa mūsų nėra labai sunki iš tikrųjų, bendras ilgis apie kilometrą 800 metrų. Tai toksai, sakykime, dabar buvo paimta ta trasa, tokia kaip friendly for beginners. Tai visai draugiška visiems. Nu, ką žiūrim, Lauryno pasirodymą. Taip, Laurynas, nu, kiek žinau, D2 metą. Jo, atskaitos taškas toks griovys yra, jeigu jau už to griovę permetė, tai kaip ir jau viskas yra neblogai. Nu, ką žiūrim. Renato kažkur nuėjo, nelabai griovio nepasiekė, tai reiškia metimas toks šiaip sau. Nu, žiūrim Miroslavą. Nu. Puikiai, Miroslavas. Puikiai, prie pat vėliavos beveik. Opa. Full flight path, kaip vadinama. Jo, čia dar toks papildomas prizas šitame krepšyje, tai kalto lagaminas ir kuo arčiau šitos vėliavos primesti. Kiek
Kiek žinau, laimėjo su 2 metrais. Čia galėjo beveik būti Miroslavas vienas iš pretendentų, bet... Arturas labai gerą paleido, bet gaila skipas į UB. Jo, jau neužteko aukščio. Pradžia prastoka pas Arturą. Žygis irgi, sakyčiau, biški pritrūko distancijos. Nu, nepermetusi į griovę, va, lieka tokioj pozicijoj. Reikia kelt diską. Jo, irgi trumpokas biški. Nu, ką mūsų ir žiūrovai pažįstami. Malonu, kad ne tik tai atėjo žaist, bet ar atėjo pažiūrėt. Tai... Nu, ką žiūrim, Lauryno. O, visai neblogai, galvoju, 8 kokie metrai iki krepšio. Realus birdis. Miroslavo truputį. Per siauras, galbūt, sakyčiau, taip, biški plačiau reikėtų. Ten mes jau kaip tą parką gerai žinom, ten, kad reikia biški plačiau jį mest ir tada jau tikimybė didesnė būna. Jo, Žygimantas panašus saugiau bandait ir nerizikuoja. O, tvarkingai prisimeta. Žiūrim Arturs pasirodymą. Opa, nu, tikrai pradžia Artur labai nekokia. Miroslavas bandė patinti į krepšį, bet nuo kalniuko ir vėjas irgi toks truputį. Akultas už nugaras gerai parodo vėjelį. Jo, vėjas iš tikrųjų gal čia nesimato, bet iš tikrųjų buvo gana jaučiamas. Žygis ir į metalą irgi nepataiko. Nu ką, susikaupęs. Tai, nu, pradžia tikrai prastoka, niekas nesiseka. Krepšiai nėra labai svetingi. Jo, kol kas. Na, žiūrim Lauryną Birdžio. Opa. Geras, bandymas geras buvo, bet. Panašu, kad... Pam, Miroslavas pasima parą. Taip. Žygis turėtų irgi parą. Ne, pažygi bugis. Bugis, o Arturas dvigubas bugis. Nu ką, mūsų toks, mes jau gal ir pripratę vietiniai prie šito. Čia, bet kitiem atvažiavus iš kitų miestų, tai varo siauba šitas mūsų. Taip, čia toks panevėžį, toks jau bandymas geriausias gal rolint, tai... Žiūrim, ką Renatas atviru. Nelabai irgi nepraėjo. Ten pirmų medžių, ten toks, ten tarpo, ten jau plyšiai kažkur tik tai galima rast. Šiaip jau net linijos metimai sunku rast. Jo, šitas krepšys vos ne vienintelis, kurį... Kad nufilmuotum, tiesiog negali eiti gilin prie krepšio, nes nu, nėra skilių visiškai. Jo, čia labai gera pozicija, iš tikrųjų, tas pasimato visas tas miškelis. Kai čia parkas startavo, dar buvo daugiau šakų, dabar 2 metrų aukštį nėra praktiškai šakų, jos visas tokios jau pragenėtos. Žygi visai toksai. Sėkmingas kitas. Gana sėkmingas šiaip, nes čia... Gali labai gerai pasisekt, gali visiškai niekas nepasisekt. Arturas irgi žino, kaip rolint. Nu, jis jau irgi jau įvaldęs, nu, sakyčiau, visai geras rolas. Tai dar čia
pirmo metimo irgi dar niekas nesibaigė, čia tik visa tokia trasa praktiškai irgi dabar, o, ne, irgi, Renato irgi nepasisekė. Laurino irgi pakankamai toliai iki krepšio, galvoju, gal apie kokį 70 metrų, gal po pirmo metimo, tai dar čia irgi reikalų yra. Jo, nesijaučia per kamerą tas atstumas, bet po filmavimo supratau, kokia užsienį toli yra, jo. Kai vietiniai putinimai tokie trumpi atrodo, nors iš tikrųjų veiktos 10 metrų yra ką veikti. Laurinas jau žino visus plyšius tarpus, kaip čia praeitai čia suranda, pro kur galima apeit. Žygis irgi įsivaizduoju, kad sekant šį Gimanto progresą, tai approachus labai gerus pradėjo daryti. Žygis daug laiko praleidžia parke, tai iš tikrųjų tai Miroslavui nelabai. Na ką žiūrim, Arturs ant praktiškai ant iglo bando. Nu, geras bandymas, jo, super. Labai geras. Buvo geras bandymas. Taip, įmanoma šitam krepšį ir iglą padaryti. Šį kartą Renatui nesiseka. Žiūrim Miroslavo bandymą. Metalas. Nu jo, Renatas per aplinkui eina, iš tikrųjų jau beveik ratu krepšį apėjo. Nu ką, žiūrim Lauryną. Puikiai, birdis. Tikrųjų, jo, po pirmo visiškai nevykusio metimo, bet visiškai gerai prisimėtė. Nu ką, žygis. Paras. Berods. Ne, žygis birdį pasimė. Ne, irgi birdį, super. Jo, iš tikrųjų. Renatas. Jo, viskas. Ką, penktas krepšys. Šį kartą tai atrodo jis visiškai paprastas ir lengva 75 metrai, bet pats žaidžiau, prisidariau tiek nesąmonių, abu kartus po būgių pasiėmiau, atrodo nu, visiškai lygioj vietoj. Vėjas čia darė tokių korekcijų. Nu, va, taip, va, ir įšalusi žemė, tas diskas krenta, rėda, slysta. Nu, visiškai skirtingai pojūtis negu kad vasara. Iš tikrųjų, dar vėjas ten, jisai nors biškai kiek ir vėjas įneša. Iš tikrųjų, nu, toks labai. Ir vėjas toks keistas, kartais atrodo išmetus, jis labai jo. Pasikeičia. Nu, va, gal toks kaip labai žemyn žygio metimas, iš tikrųjų labai geras va, buvo. Saugus. Jo, toks labai. Ir įsivaizduoju, gal su midrange'ais daugiausia visi metą. Žiūrim Arturo. Štai skrenda. Tikriausiai jau kryto už kalno. Turės dar kartą bandyt Miroslavo. O puikus. Puikus. Man birdžio gali eiti Miroslavas. Jo, bet irgi toks net ir 5-6 metrai ant jeigu prieš vėją tai tokia ten tas diskas taip, nes tai nu, va, žygis birdėjimą. Super. Nu, ką, Laurynas truputį iš krūmų gaus pasireikšti. Nes irgi priešinis vėjas ten mano kolegos ten metė, jis kyla atgal ir vėl skrydo atgal į krūmus. Na, bet nieko, va, čia viskas. Stoja. Op, saugiai. Nu, žiūrim. Aš net nežinau, ką rinkčiausi, ar rizikuot patint iš 5 metrų, ar vis dėlto dasimės tokį vėjį. Man baigėsi nuo kalno patinimas į metalą ir nuredėjo atgal į krūmus. Tai
Nu va, vėjas ant tiek atrodo, kad jau pataikė tiesiai į grandinės ir vis tiek jį sugebėjo išpūsti lauką Artūrui. Nu ką, žiūrim Renato, iš tikrųjų apie kokius 7 metrus. Opa! Nu va, ta tokias pati rizikingiausia vieta. Tai nedaug metrų, bet va, opa, ir dar kartą. Galima. O jo, Rolos. Ir dar kartą rieda. Jo, Renatas šį kartą gal surizikavo. O, ir Miroslavas. Taip, čia va šitas. Šį kartą buvo kalno žudikas iš tikrųjų. Opa, opa. Ir vėl. Ir dar rieda. Nu jo, Renatas šį kartą. Aš jau pamečiau skaičių, kiek jis jau ten jau metė. Jo, šį kartą kalnas buvo nedraugiškas visiškai. Nu ką, o, Renatas jau kelintą jau čia. 6 gal metimą atlieka. Taip. Nu, iš kartą galėtų nesimesti. Nu jo, va, pagaliau Renatas pasiekė. Berods per 7. Nu ką, 106. Okei, biškį padauginom. Tunelis. Tiesus, gražus. Apie 90 metrų. Tai jo, buvo gan, sakysim, vėjas. Šitoje trasoje vėjas tai gal buvo palankus. Tai įsivaizduočiau, kad turėjo būti tikrai gerų metimų. Ir o, Laurino, o, super. Turėtų būti labai. O, dar medis pataisė. O, viskas jau. 1,5 metro lengvas birdis. Žiūrim Arturs pasirodymą. Iškalūžą ir grįžta. Turėtų būti irgi visai neblogai. Apie 10 metrų iki krepšio. Miroslavas. Kiek užskubėjo, bet opa, nu, taip nepataikė į liniją. Šiaip tunelis jisai gana platus, šitas nėra, jis toks jau labai iš sudėtingų. Jo, Renatas. Op, irgi per aukštai čia. Žiūrim ir Oslo. Tiesiai. Pirmą medį. Renatui. Realiai gal pataisė medį šį kartą, galbūt ir prastesnis metimas, jeigu ne medis. Miroslavas irgi pasitaisė. Nu ką, žiūrim. Trasa atrodo paprasta, par 3, viskas tiesiai, bet nu, prisižais galima vis dėlto. Jo. Labai lengvai. Nu ką, žygis. Žygis jau turi 2 biržius iš eilės. Žiūrim. Atstumas net. Tai mesti. Opa, tvarkingai, 3 birdžiai. Žygi super pradėjo. 3 birdžiai, 1 būgis. Nu ką, Arturs. Truputį pradžia sunkoka buvo, žiūrim. O, irgi vėjas kaip tik iš anos pusės buvo, tai išputė iš krepšio. Na, Laurinai, lengvas birdis jau. Lengvai. Nu ką, turim lyderį. Miroslavas būgį pasima. Arturs para. Susimūtis. Būgį. Jo, ką, 7. krepšys. Iš tikrųjų, sąlyginai vienas iš lengvesnių šitam parke. Šitoje trasoje. Tai, bet vėjas irgi toksai truputį koregavo. Metimas nuo kalniuko žemyn. Jo. Na, žygis, gal truputį per trumpas biškį galėtų. Dar truputį ilgesnis būt. Nu ką, žiūrim Laurino pasirodymą. Turėtų skipas būt irgi, nu, trumpokas. Žiūrim Arturs. Jau biškį, opa, į medį padėjo šį kartą.
Man šitas krepšys įdomus tuo, kad pasiemus puterį iš metus į aukštynis tiesiog tiesiai leidžiasi link krepšio. Labai smagu žiūrėti ir jausti. Miroslavo irgi per žemas. Jau bus pasunku birdį paimti. Taip, Renatai lūžo diskas. No, bet tai pasitaisiu. Ui. Opa, kažkaip Miroslavas nesusikaupęs, nežinau, kažkaip atrodo taip. Kažkaip skuba. Jo, ten prieš tai į medį pataikė, dabar irgi, nu, nebūdinga, šiaip jis toksai būtų pasižymi kaip labai jau. Matom, Laurynas kūnų bando kontroliuoti puterį, bet jam neišeina. Na, žiūrim Renato. Irgi čia vėjas toks, irgi toj trasoj labai jautėsi, irgi buvo gana sudėtingas su patais, tai reikalų buvo irgi. Nu ką, žygis. Irgi. Ne. Galbūt, aišku, įprastom sąlygom tai būtų tie tokie, būtų, nu, įmanoma, tikrai realas patai, bet dabar tai ir 7-8 metrai jau irgi pakankamai sudėtinga tapo. Ui, Renatas. Renatas vėl vėjas kaip tik iš dešinės. Šį kartą ir tą vėją reikia pažiūrėti, nes atrodo, nu, jau kelintą kartą išpučia Renato, jau gal antrą. Nu, bugis, double bugis, bugis. Jo, jau prieš tai buvo penktam, jį ten išpūtęs vėjas dabar. Kaip pradėjus minus, kiek ten? Penkiais. Penkiais, tai. Jo. Nu ką, aštuntas krepšys irgi toks vienas iš mūsų parko, sakykime, labai siauras tunelis. Labai. Reikia pataikyt. Tai šiaip netaip atradau tokį diską, su kuriuo galiu, nu, gana gerai sekėsi pro jį pralystų. Panašiai kaip žygis. Irgi pasidėjau. Pagal medžius pastebėjau, kad ne ta trajektorija išėjo diskas, bet pasisekė ir praskrydo visus. Jo. Čia irgi rolino daug kas. Irgi bando taip išvengti medžių. Tai pažiūrėsim kaip. O, puikus rolas. Puikiai. Puikiai. Jau čia tikrai iš tos vietos tikrai realu paimti birdį. Nes jau apie krepšį lieka apie kokį 50 metrų. Nu ką, Laurynas bandys į tunelį pataikyt. Opa, nelabai. Nu ką, Miroslavas turėtų. Vau, super. Matosi, puikus. Nestipras metimas, bet labai tiksliai pataikė. Renatas, matom, užkandžiauja. Laiką vėl tai neleidė. O, pasisekė. Saka, reikia užsikurt biškę po tų bugių. Pasisekė šiek. Nu ką, žiūrim, ką Laurynas išlis iš miško be. Rolleris. Išlindo. Kiek ankstokai nulūžo, bet labai gerai vietoj. Biški, jo, nebedaug, iki krepšio apie 30 metrų. Nu ką, jau Renatas jau iš tos vietos gali bandyti birdį imt. Tikrai atviras jo geras metimas. Manau, kad puikus metimas. Bet biški per. Slepiasi krepšys už medžio, bet. Bet ten ir realus birdis. Sargau man tikriausiai. Jo. Ops, biški per žemas. Nu, žygis šitą. Irgi žygiai labai gera pozicija. Tikrai labai realus. O, turėtų būti žygis birdį imt. Nu ką, žiūrim. Arturs pasirodymą. Superinis nusimetimas. Jo, ramiai. Turėtų
Jau, lengvas birdis. Nu ką, Laurynas. Saugaus parą tikriausiai. Ar ant bandys birdį? Ne, saugiai, saugiai. Nu, po pirmo metimo kažką sunku jau čia birdį buvo paimti, iš tikrųjų čia jau pirmas metimas jau daug lemia, jeigu jau nepasisekė, tai jau sudėtinga. Jo, Miroslavas, nu ką, žygis. Dar vieną galimybę ant birdį. Testeris, kaip sakoma. Nu, pažiūrim. Kaip jam. Oi. O, bet... Plevesuojantis, bet... Bet viskas tvarkoja. Žygis, nu ką, minus jau atsiplėšė. 4 taškų persvarą turi, iš tikrųjų, žygis. Nu, pradžia gera, super. Super. Nu... Iš tikrųjų, dieną pasisekė, šiaip visumoj kaip žiemos čempionatai, tai labai jau geras oras ir žmonių daug. Nu ką, 9 krepšys, 147 metrai. Labai įdomus krepšys man, asmeniškai. Nu, jo, nėra jis labai sudėtingas, bet toksai irgi galima, kaip sakyt, užlūžti jame. Užkėlė, užkėlė, smarkiai jo, užkėlė. Jo, jo, jo. Toks. Bet visumoj viskas neblogai gausi. Praėjo ąžuolą vadinamą, jeigu praeini ąžuolą, tai jau viskas yra tikrai gerai. Žiūrim, Arturs atvirą metimą. Kosminis. Tobulas, iš tikrųjų, opa, super, super. Jau tikrai ten irgi apie 40 metrų belieka. Linkėjimai Arturs. I think Arturs, everybody gonna talk about your forehands. Jo. Nu ką, Miroslavas. Ja, daug didžioji dalis žiūriu metą atvira, bet aš man mėgstamiausias yra uždaras su Exploreriu irgi. Man visai ten irgi labai gerai. Asmeniškai irgi čia dėl uždaro tik ir mėgstu šitą krepšį. Vat man... tokiu ir norėčiau metimų mėtyti. Bravo. Aš gal tiek nusimečiau ant 15 metrų biškį arčiau, bet pirmam, man atrodo, rate irgi sugebėjau gal birdį paimti. Na ką, žiūrim Renatą. O, super. Praėjo, pataikė į trajektoriją, super. Nu ką, žygis. Deja, žygis šį kartą nepraėjo medžių. Žavu žiūrėti žygį, jo susikaupimą. Tikrai žmogus stengiasi ir kiekvieną metimą labai vertina. Nu jo. Nu ką, Laurynai, iš tikrųjų, nu pakankamai turėtų. Jau mes visi jau apie birdį galvojam, kad čia bus, bet dėja. Jei tik įsigarsintų, kas ką tik vyko, Lauryno galvoj. Nu jo. Čia toks jau, nu ką, žiūrim, Arturs. Šiaip. Dėja, irgi, tikriausiai įtampa truputį irgi savo daro. Nes vis tiek, nu, ne tik, sakykim, lyderių grupė jau vis tiek ir iš paskos einantis irgi ten nu, žaidė, tikrai lipo ant kulnų, įsivaizduoju, kad ten negali būti užtikrinta savo vietą. Dabar būdamas, nu, šitai mes matom ten 4., 5., bet realiai tai jau esi gal ten 7., 8., jau ta vieta tavo krenta. Irgi tokio spaudimo biškį duono. Nu, žygis ramiai su paru. O kaip asmeniškai Arūnai tikrini taškus, kaip sekasi žaisti, ar tik tais ant galo? Ne, aš iš tikrųjų nelabai seku iš savo taškų. Kitų taškų iš viso nežiūriu, šiaip. O kai
žaidžiu, tai savo aš jau atmintinai kažkaip žinau, kiek aš turiu. Iš tikrųjų, galiu net nežiūrėti, jau kažkaip, nebent jau labai labai blogai žaidžiu, tai jau tada jau gal pametu skaičių, bet jeigu žaidžiu taip plius minus apie nulį, tai sakysim, minus ten kelis ir plus kelis, tai sugebu susiskaičiuoti, beveik galiu net, nu, o, geras. Miroslavas smeigia. Apie, o galvočiau, gal ir 10 metrų kokių. Nu ką, Laurynas. Au. Vėjas iš tos pusės, biškį pavėjų į paspaudę diską ir į, taip vadinamą sijoną. Renatas Birdis. Jo, super. Nu ką, Laurynas turi pirmą būgį. Dešimtas krepšys, irgi distancija nėra didelė, 94 metrai, bet irgi vėjas iš priešinės ir iš šono toks irgi savų korekcijų tikrai neša. Ir va čia turėtų būti geras, tuo super. Superinis metimas. Diskas nepakylo, nes jeigu jis pakyla, tai tada atsiranda jau problemas. Nu, žiūrim, Arturs. Gal per plačiai. Pasirodė, kad griplokino, bet atsisuko diskas normaliai. Nu jo, toks ant 7-8 metrų. Paras. Tai ne patas. Laukia. Nu ką, žiūrim, žygis. Stiprus mostas pažygiai, plačiai eina. Bet turėtų būti geras pagal viską. Gal biški ir trūko. Bet šiaip, bet realus birdis. Nu, Laurynai. Laurynas kiek siauriau, gal ir silpniau, bet tikslas likti arčiau. Bet irgi apie kokius 7 metrus gal iki krepšio. Nu, ką žiūrim, Renato. Ten apačio irgi toksai ledas, tai buvo kai kam nepataikai ten iš toliau biškiai ant ledo ir jisai čiuožia į pakalinę ten dar kokius 5-6 metrus diskas, tai irgi tokios labai pramest krepšį. Irgi maldelė sukalbėtų. Jo, irgi atrodo atstumas nedidelis, bet irgi vėjas va šitam va jaučiasi, va, kaip matom, net kaip lapus neša, tai irgi toks vienas iš buvo iš krepšio. Nu, va, žygis tvarkingai susitvarkė. Bravo, net norėjau paplot, bet... Nu, va, žygis jau... Nu, žiūrim. Arturs. Taip, prieš vėją, jo, labai kelia diską ir diskas užkylo. Nu ką, žiūrim, ant paro bando, bet irgi dar turi reikalų, nes vėl koks 6-7 metrai, bet niekas, susitvarko situacija, viskas kaip ir. Nu, iš tikrųjų, tai jau įveikus, kiek 9 krepšus turim, žygį labai toli priekį.